klausyk, Dima, Diana negali nieko žinoti, aš noriu būti jos palaikymo šokėjų komandoje. Nu, pa kodėl mes turėtume slėptis, mes su Diana nesusitikinėjame. Dima, nieko jai nesakyk, ji draugauja su Smailiku, bet manau, kad ji vis dar tave įsimylėjusi. Žinai, Knopa, aš nebenoriu slėptis, aš noriu tave pabučiuoti. Dima, stop, ar tu nusimsi savo šalmą? Taip, jėga, laukiu čia savo draugo, kuris pabučiuos Knopą, man labai patinka čia sėdėti. Šakės, atsibodo. Na, merginos. Merginos, ką jie ten daro? Ten Dima? Na, jūs ką, nematot, ką jie daro? Jūs gal kvailos? Man atrodo, jie slepiasi už šalmą ir šnekasi. Diana, nebūk kvaila, jie bučiuojasi. Bučiuojasi? Šakės, merginos, ką jie ten daro tiek laiko? Diana, tu nematai, jie įsimylėjo. Aha, jie bučiuojasi prancūziškai ilgai. Merginos, nenervuokite manęs. Opa! Kostė, ką jie ten daro? Nežinau, neklausiau jų. Merginos, eime pažiūrėti. Eime, bet ar tau to reikia? Jūs nematote, jie bučiuojasi. Eime, eime. Knopa, na kaip? Normaliai, daugiau bučinių ir bus gerai. Gerai, Dima, einu į treniruotę, pasimatysime po jos. Knopa, teiki pasimatymo. Na, krepšininkas, aišku, bet Dima irgi šaunus. O, Kostė, tu ką, vis dar lauki manęs? Gali patikėti? Gerai, viskas, noriu, kad čia bučiniai priešais mano akis būtų paskutinį kartą. Kostė, patikėk, Knopa tokie šauni, o jeigu Diana pradės pavydėti? Tau tikrai patinka, Knopa, ar tu tik nori, kad Diana pradėtų pavydėti? Kostė, eime į treniruotę. Šiuo metu noriu, kad Diana pavydėtų, bet pažiūrėsim. Patrikai, ko tu lauki? Eime. O jeigu jis sakys ne? Nesakys, patikėk manim, tu turi būti griežtas. Vaikinai, negaliu. Nagi, mes laikome už tave špigas. Nagi, tu gali. Zuikis išlindo iš duobės. Žodžiu, Žuža, mums reikia pakalbėti. Patrikai, atiduok man knygą. Žuža, aš noriu, kad tu mane suprastum. Lelė nenori būti mano mergina. Patrikai, ir ką? Ką aš galiu padaryti? Žuža, būk mano mergina. Patrikai, ką? Ką tu pasakėjai? Ką? Patrikai, pirmin! Žuža, ar tu kur čia? Ar būsi mano mergina? Na, nežinau, Patrikai, tu ne mano skonio. Na, aš pagalvosiu. Jeigu per ilgai galvosi, aš susirasiu kitą merginą. Patrikai, aš jau pagalvojau, aš būsiu tavo mergina. Valiu, turime naują porą. Patrikai, ką reiškia susitikinėti? Ką mes veiksime? Ką tai reiškia? Aš nešiu tavo kuprinę į mokyklą, o tu man duosi savo pusryčius. Na, tu neši mano kuprinę, bet aš tau neduosiu savo pusryčių. Va tau. Žuža, tu ką, tu turi duoti savo vaikinui viską. Visi mokykloje mes šokiruoti, kad turime naują porą. Oi, draugai, o kaip Lelė bus nustebinta? Lelė bus laiminga, kad Patrikas ją paliko ramybėje. Na ką, Žuža, gal pats laikas pasibučiuoti? Pirmasis bučinys! Stop, draugai, kai tu su kažkuo susitikinėjai, tu būtinai turi bučiuoti? Taip. Aišku. Taip, klausyk manęs ir pasakyk jam, jeigu jis vėl prieis prie mano Janos, jam galas. Taip, pasakyk jam tai. Tai paskutinis perspėjimas, Jana mano mergina. Taip, taip ir yra. Klausyk, brovasti, kas nutiko, kas eina prie tavo Janos? Tu įsivaizduok, žinai Maksą su dredais? Ta aukšta? Na ir ką? Tai nieko, jis lenda prie mano Janos ir man tai nepatinka. Oi, brovasti, nesijaudink, jis gali daryti, ką nori, susiras geresnę merginą. Ką tu pasakėjai? Tu gali susirasti geresnę merginą, nekalbėk apie mano Janą. Brovasti, viskas, palauk. Nekalbėk taip. Ne, tu pagalvok apie tai, ką pasakėjai. Vaikinai, labas, kaip jūs? Ar baigėte sportuoti? Viskas gerai. Viskas gerai. Ar tu turi Dianą? Labas, brovasti. Labas, Smailikai, aišku, kad turiu. Negaliu palikti savo Smailiko alkano. Štai, imk. Ačiū. Žodžiu, pravasti, šiandien buvau prekybos centre ir nusipirkau piniginę. Ji tokia šaunė, net neatskirtum nuo originalo. Taip, Jana, palik mane ramybėje, man neįdomi tavo piniginė. Pravasti, kas blogai, kas tavo nuotaikai? Merginos, kur pompomsai, čia visiška painiava. Na kaip, skanu? Skanu. Rytoj atnešiu daugiau. Smailiukai, kas nutiko, bravasti? Jis tokios blogos nuotaikos šiandien. Taip, Diana, nekreip dėmesio, tegul susitvarko pats. Labas visiems. Gerai, Diana, visos jau čia, o mums reikia eiti. Susimatysime po treniruotės. Gerai, viskas, iki. Viskas, Jana, pasimatysime per pertrauką. Iki, bravasti. Pagaliau, gal pradėkime treniruotę? Merginos, kodėl jūs tokios liūdnos, aš jam puikios nuotaikos. Taip, mes matome, tu šiandien švyti. Kas tau taip pakėlė nuotaiką? Taip įdomu, kodėl tu tokia laiminga. Ką, Knopa, ar tai pavasaris ir meilė? Taip, merginos, aš įsimylėjau ir tai mane daro laiminga. Viskas, merginos, pradėkime, bėk, Knopa. Noriu tau kai ką pasakyti.
ką, Diana, ar gerai treniruojasi? Ne, Knopočka, ne gerai. Norėjau tau pasakyti, kad šiandien tu turi šios pompomsus, bet rytoj tu gali jos prarasti. Teisingai pasakėjai, Diana. Mes turime parodyti Knopui, kurios vieta. Aha, mes ją priėmėme į savo komandą, elgiasi pasipūteliškai. Na viskas, merginos, pradėkime treniruotę. Ne, Diana. Treniruotė neprasidės, kol nepasakysi man, kas nutiko, kodėl pyksti ant manęs. O aš tau sakiau, Knopa, viskas ne taip paprasta. Topa parodė savo tikrąjį veidą, ilgai laukti neteko. Klausyk, Knopa, tu galvoji, kad aš nieko nežinau, ar aš neturiu akių, aš viską matau. Diana, apie ką tu iš vis kalbi, ar gali man pasakyti, kur yra problema, nieko nesuprantu. Klausyk, Knopa, tu galvoji, kad mes aklos, mes viską matėme. Aha, mes viską matėme. Klausyk, Knopa, tu manai, kad yra gerai būti mano komandoje ir bučiuoti mano buvusi? Aš tai apie ką tu? Apie Dimą. Diana, aš nesivadovauju tavo taisyklėmis, aš galiu bučiuoti ką tik noriu, supratai? Paklausyk, Knopočka, tu gali bučiuoti bet ką, kad yra teivi. Bet nenoriu tavęs matyti šalia mano buvusio Dimos. O, va ir viskas aišku, ar tu vis dar jį myli? Taip ir žinojau. Žodžiu, Knopa, jeigu tu nori būti mano komandoje, tu gali susitikinėti su bet kuo, bet tik ne mano buvusiu Dima. Diana, aš būsiu komandoje ir tai yra mano asmeninis reikalas, su kuo aš draugauju. Merginos, pradėkime treniruotę. Šakės, na, Diana ir parodė Knopai. Aha, ir mes ją priėmėme į savo komandą. Žodžiu, Knopa, supratai mane. Merginos, pradėkime. Į dešinę, į kairę, aukštyn, žemyn, į šonus, aukštyn, žemyn, į dešinę. O labas, pasakyk savo draugui Maksui, kad jeigu jis dar lys prie Dianos, aš jį užmušiu. Atsibodai, Jana pati nuspręs. Klausykit, krepšininkai, jeigu jūs galvojate, kad dėl to, jog esate vyresni, jūs galite daryti, ką norite, susitikime išsiaiškinti už mokyklos. Aš matau, kad labai norite muštis. Mes jūsų nebijome, jūs visada bėgat nuo mūsų. Pasakyk savo dreduotam draugui, kad jeigu jis dar kartą paskambins Janai arba ateis į jos namus, turės bėdų. Aš padėsiu brovaščiui nukirpti jo dredus. Aš nieko niekam nesakysiu, jeigu tau reikia, nueik ir pats pasakyk. Aha, ar bijai? Knopa, galima keletą žodžių? Į viršų, šonus, žemyn. Diana, tuoj grįšiu. Taip, Dima, ką? Ėmė į pasimatymą. Ne, merginos, na čia jau per daug. Jūs matėte ją, ji ką tik išėjo. Diana, nusiraminkė, kažką sugalvojo. Galbūt Dima nori, kad tu pavydėtum. Na, aš nesuprantu, kam jam to reikia. Mes gerai sutarėme, mes geri draugai. Diana, nusiramink, tu turi smailiką, o mes turime kažką daryti dėl Knopos, ji negali būti mūsų komandoje. Tai ką mes galime padaryti? Dima, ko tu nori, man dabar treniruoti? Koks skirtumas, ėmė į kavinę. Gerai, ėmė į kavinę. Merginos, aš nesuprantu, kaip Dima taip galėjo. Na, Diana, nusiramink. Merginos, žinau, kad mes tik draugai, bet kodėl jis vaidina prieš mane? Aš draugauju su Smailiku, bet vis dar jaučiu kažką ir Dimai. O va, ir merginos. Diana, kas tau? Nieko nenutiko, įmei valgyklą. Dima ją įžeidė. Tu pažiūrėk, tai Maksas, tai Dima. Aš manau, kad Maksas nori turėti Janą, o Dima Diana. Kur Dima? Žinot ką, draugai, draugauti lengva. Patrikui ir mano santykiai tobuli. Ar aš teisi, Patrikui? Taip. Žuža, tu santykiuose tik 20 minučių. Draugai, aš manau, kad mes turėtume nustoti bendrauti su Diana. Ei, Knopa, to jau per daug. Knopa, tu per daug vaidini. Draugai, juk yra kitų puikių porų. Žuža ir Patrikas, aš ir Dima. Kostė ir Kamuolys. Va, kur tu? Ar pasiaiškinsi? Aš? Ne, tas be šalmo. O ką aš padariau, ką man aiškinti? Klausyk, jeigu tu dar kartą pravirkdėsi Dianą, tau šakės. Aš pravirkdžiau Dianą. Oi, Dima, čia ne prie ko. Dima ir aš esame įsimylėję, o Diana pavydė. Smailai, ką jį pasakė, pavydė? Knopa, ką tu pasakėjai?